Oi, tai čia, žinok, labai paprastai, nes esu Facebook'o nelabai mėgėja, bet tiesiog, vat, kiek pasižiūrėdavau, tai vis dešinė pusė knyga būdavo Jevgenijus. Tai vat kildavo, aš vis pasižiūriu tą tokią gražią spalvą, tokią vat, vis iškildavo. Paskui kažkaip susimaščiau, nu, vat, ir atsisinčiau aš tą knygą. Paskui vėl aš ją laikiau ir man ėjo laiškai Jevgenijus, nu, galvoju, reikia skaityti. Atsispausinu, aš ją visų pirma atsispausinu, nes labai mėgstu taip, nu, internetu nelabai skaičiau kompiuterį. Perskaičiau. Nu ir viskas. Ir tada jau prasidėjo jau tas toks ieškojimas, jau su Nelija pradėjom bendrauti ir vat atsiradau iš mokyklų, baigiau 12 klasę. Labai 12-okai tikrai, vat, kiek susipažinau, ten Facebook'e labai nuostabų žmonės. Tai čia labai irgi toks paprastas dalykas, vat vėlgi Jevgenijaus žodžiai, nejaugi tai viskas, ar ne? Vaikai užaugo. Nu, darbas kaip darbas, tas gyvenimas eina kažkaip taip nuobodžiai. Galvoju, nu, nejaugi tai viskas, nu, reikia kažką daryti, reikia daryti, aš nežinau, ką daryti. Reikia žinių, į kurią pusę pult, reikia žinių, nu, va, taip atsiradau. Kažko daugiau iš gyvenimo, kažką reikia daryti, bet nežinai, ir va, taip va, ir atsiradau iš mokyklų. Na, daug šitų tokių minčių aš jau žinojau, kadangi tom visom vat, dvasiniais dalykais, tom temom aš domėjausi, jau senai jau skaitydavau daug knygų. O bet mane tai sudomino, kad būtent tas balansas, dvasinė, materialinė, tas balansinis toks metodas ir vat tas labai užkabino. Be abejo, čia tokių minčių kilo nuo pat tų pirmo mėnesio, galima sakyti, nuo antro dar daugiau tų visokių minčių ir toks, tai aišku, tarakonai pradėjo lakstyti, labai man patiko tas išreiškimas, vat, šis išsilakstyti. Iš mokyklos, nu ką, norisi toliau žinoti, toliau gilintis, mokytis, čia svarbiausia nesustoti, nes jeigu sustosiu, nu taigi vėl bus slaiptas žingsnis atgal ir tai va, ir aš tikiuosi, kad bus, nu, viskas ok, laiptai aukštyn, laiptai slipsim į dangų. Žinok, čia nuostabus dalykas yra, nes kai tik pradėjau aš klausytis paskaitų, pirmiausia, tokia ramybė užplūdo, toks pasitikėjimas savim ir būtent ta tokia neutrali būsena, kaip aš vat reaguoti į situacijas. Aš tikrai tokia impulsyvė esu, bet taip tokie, taip ramiai dabar pradėjau, taip vat pasižiūri iš šalies, tai tarsi iš šalies. Taip, pas mane prekybininko darbas, tai darbas su žmonėm, tai yra tikrai nėra lengvas, kaip ir visi žino. Bet tada tu ta ramybė tokia ir ta neutrali tokia pozicija, vat, tai čia nu super. Taip. O, tai čia būtina, žinokit, vat, visiem, kas svarsto, masto, kas vat, tokioj rutinoj gyvena, kas nežino, ką daryti, tai čia būtinai reikia ateiti, būtinai tokių ir klausimų, jeigu iškyla, tai jie visi yra atsakomi ir labai išsamiai. Ir tiesiog man labai patinka, kad vat, Jevgenijus, kai jis pasakoja, tai priverčia mąstyti. Tu vat, tiesiog pats klausai ir man labai daug klausimų kyla, bet paklausant jo paskaitas, man aš pati vat, atsakymą ateina, vat, jį tiesiog ateina, bums į galvą eina, vat, čia mintis tokius. Man patinka, kad jis paprastas, labai paprastai ir labai paprastai išdėsto toks kaip savas, nu nepasikėlęs, aš daug to lektorių sumačius, nu tai ką, kostiumuoti, pasitempę, pasiputę tokią, nu sėdi, tu bijai prie jo prieiti, paklausti kažką, nu Jevgenijus yra visai kitoks ir ta kalba suprantama, nu man tai tinka viskas. Ir paprastumas, būtent kalbos paprastumas, tame galbūt ir toks vat ir priimi, taip aiškiai, taip pat emociškai netgi priimi tą paprastumą.